Remasters BLT, pigiausios bei kokybiškos Minecraft, Counter-Strike, GTA San Andreas hostingo paslaugos. Sveiki visi, čia su jumis aš Ignas iš kanalo MindMechanisk ir šį kartą naršydamas po MinecraftPlanet.com atradau tokį, ką žinau, parkūrą, tad nusprendžiau nufilmuoti, tik nežinau, ko čia bus sunkus, nesunkus, dar nei kartą nebandžiau, kad čia gal gali būti imti iš to. Gero, Iceland Sprint Parkour Rules. Okay, vienas, du žaidėjai gali žaisti, nes yra kaip du takeliai, bet ne vienodyje. If you record and upload this video to YouTube, credit goes to... Na, vienu žodžiu. You can be in creative, be sure you have speed 2. Given by command blocks. Aišku. Enjoy Iceland Sprint. Okay, štai nice. Welcome to Tatat, fun, simple sprint parkour, enjoy, record your time, make a YouTube video about it, made by Unbreakable. Vienu žodžiu, reikės pasakyti, this video made by Unspeakable Gaming. Vo, vienu žodžiu, reikės parašyti ir descriptioną tą patį. Na ką, turbūt galime ir pradėti. Ai va, matyti, jau šušlypas pasirodavo. Gerai, start here, go. Slashas, time, set, nul. Reikia, nul. Rytas, aha. Ok. Opa, galim sakė naudoti greitį. O, right or left. Gerai, pabandom į tą, kraupiau atrodo. A, nudirbau. Ok. What the fuck? Kodėl nesprintina? Čia gal specialiai tai? Okei. O, da, lagilo. Okei, I'm in parkour. Wow. Čia be kreitivo ir sumus gali. Degu! Ok. Grįžtam atgal nuo to pačio bloko. Opa. What this is? O, čia dar buvo blokai. Ui, ups. Netyčia sudaužiau. Grįžtam atgal ant to pačio, kurio neužšokome. O da, va čia tai parkūras sunkiausias, kokį tik esu ėjęs, iš tikrųjų tai yra sarkazmas. If there isn't ice on these blocks, it melted. Nemėgstu ledo, kai būna ant blokų. Va, nepataikiau šokti. Okei. A. Čia atrodo taip toli. Šį čia tikrai nebuvo įmanoma šo. Da. Nu what the hell? Bandysiu dar kartą. Kas per šūdas? Per šokt negaliu. Opa. O, nebyki dėl klaviatūros garsą. O da, iš kartą pirmą lavos, būčiau be kreitivo ir senai žuvę. Bandom dar kartą peršaukti. Opa. A, gavau, kad ant ano neužšauks. Opa. Opa, aiškai, paskutinė neužšokau. Ai, ne, nu karočiai. You beat it, congrats! Did you try other path yet? Made by Unspeakable Gaming. That was your time, upload it. Made by Speakable. Did you try other path yet? Ai, vienu žodžiu tą patį rašo. Ai, čia prie portalo mane gražina. Galim išbandyti ir kitą takelį. Ok, kitas takelis, kaip suprantu, prasideda čia nice, right, einam į dešinę. Ir... Wow.
toks iš tikrųjų tikrai nesunkus mepas. Bet kaip pirmą kartą bandant, vis tiek nukrenta. Opa, kur tu nori, kur? Wow, gerai, opa. Aiva, mano turbūt kojus sulinda į šikną. Jis turbūt glušius, nes pasakė, kad žaist. Tik tada pasakė, kad žaist in great. Kas? Čia, wow, čia skaitos parkūras. Aš norėjau parkūro. Normalau su kopėčiom kokiom ar dar kažką. Nu bet ką padarysi, yra toks jau toks. Gerai, kas čia dabar? What the fuck? Na, aišku, nukritau. Bandom iš naujo! Velneva! Nu pašol tu, na. Kas per joba mama myrita. Opa. Opa, opa, opa. O. Čia koks skirtumas tu nušau. Kasgi per velnės, nesprintina ubagas. Kas šiai mano. Tas sugeda. Na, matai, nekiek nesprintam. Kai nereikia, tada sprintina, kai reikia, nefiga. Wow. And I'm fall on the ground. Kur dabar? Ai, va, ten. Wow, kaip baisu. Wow, kaip sunku. Vau, kaip sunku. Nu dar sunkesnio parkūro nesumatė. What did you do? What way do you go? Left or right? Aišku, einam. Wrong way. Wrong way. You are fucking kidding me? Nu blemba! Nu čia tai ne parkūras, aš norėjau parkūro. Nu bet ką darysit jau, toks yra taip jau. O, dar čia yra. And I'm back. Okay, kaip matote, čia yra toks nesunkus iš tikrųjų mapas, kurį galim jau pradėti griauti. Ir tada la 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 la. Ok, kaip matote, šitas parkūras nebuvo jau toks įdomus, kokį aš įsivaizdavau ir mačiau trailerį. Tad galim šitą viską sugriauti. Dar kartą pakartosiu, this map was made by Unspeakable Gaming. Ir būtinai kelsiu tą, kaipgi parašysiu jo kanalą, turbūt kelsiu ir descriptioną, linką, nes jisai to prašė. Čiūrė, aš geresnį mapą pastatyčiau, tik tai tas, kad... Command block. Nebeveikia. Taigi, čia su jumis buvau aš, Ignas, iš kanalo MindMacMis. Prašyčiau subscribe'inti, like'inti, kitaip lietuviškai prenumeruoti, spausti patinka, dalintis aišku su draugais. Tad dėkui už žiūrėjimą ir iki.